Dėrybos su urviniu žmogumi. Sveiki, žinių radio klausytojai. Čia Mindaugas Lastauskas. Šiandien pakalbėsiu apie pasiruošimą dėryboms. Tiksliau, vieną iš esminių pasiruošimo elementų. Atsakymą į klausimą, ką darysite, jei dėrybos pasibaigs niekuo. Tai yra, jums nepavyks susitarti. Angliškai tai vadinama batna, geriausia alternatyva pasiektam susitarimui. Lietuviškai galime pavadinti planu B. Prieš eidami į dėrybas visada privalote jį turėti. Būtent su juo galėsite lyginti galimą susitarimą su kita puse. Jei tas susitarimas prastesnis už planą B, tuomet jums tokio susitarimo nereikia. Plano B išdirbimas svarbus ir tuo, kad dirbdami prie jo geriau pasirengsite dėryboms, tiek informacijos, tiek psichologinio pasirengimo prasme. Jis nemažiau svarbus nei pats planas. Žinodami, kad nesate priversti pasiekti susitarimo ir kad bet kada galite pakilti nuo dėrybų kėdės ir tiesiog išeiti, elgsitės užtikrinčiau, drąsiau atstovėsite savo poziciją. Kita pusė neabejotinai tai matys ir elgsis atitinkamai. Atsargiau, nenaudos agresyvios taktikos, labiau bus linkusi ieškoti abipusės naudos susitarimų. Kad kitai pusė nekiltų jokių abejonių, rekomenduoju aiškiai vardinti, kad turite jūs tenkinančią alternatyvą. Tegul jį kartu su jumis pasistengia surasti sprendimą geresnį už turimą alternatyvą. Na, o jei jau taip nutiktų, kad plano B neturite, ir jums susitarti būtina, tokiu atveju pasistengkite, kad bent jau kita pusė apie tai nežinotų. Elkitės, tarsi turėtumėte, nes jei kita pusė tai žinos, ir jei susitarimas nėra toks būtinas kaip jums, tuomet jūs esate nepavydėtinoje situacijoje. Galite prisiminti Lietuvos vyriausybės dėrybą su Gazpromu, kol Lietuva neturėjo suskystintų dujų terminalų. Lietuva plano B neturėjo, o Gazpromas tai žinojo. Visų už dujas mokėjome tiek, kiek Gazpromas norėjo. Tai yra brangiausiai Europoje, tol kol atsirado planas B – suskystintų dujų terminalas. Apibendrinsiu, prieš einant derėti susikurkite jūs tenkinantį alternatyvų planą B. Dažniausiai jo neprireiks, bet jis bus plano A gimimo priežastimi. Komentarą parengė pardavimo konsultantas Mindaugas Lastauskas. Iki kito antradienio. Dėrybos su urviniu žmogumi.